Sveiki, šyla oras ir vasara jau visai čia pat. Kelionių maras suplanuota. Kaip išsirinkti tinkamą transporto priemonę ne tik mums tėvams, bet ir savo atžaloms? Kiek ratų, kokio svorio, kokio dydžio, kas turi lankstytis ir kaip ką daryti, šiandieną man, sutrikusiam tėčiui, padės išsiaiškinti Aurelija. Labą dieną. Labą dieną. Tai nuo kogi mes pradedame? Tai visų pirma, kaip ir jūs minėjote, dabar atšilus orams, atėjus vasarai, visų pirma, tinkamiausias vežimėlis yra sportinukas, vasarinukas. Skietukas. Taip, teisingai, skietukas. Visų pirma, reikėtų atkreipti dėmesį į vežimėlio svorį. Kuo lengvesnis vežimėlis, tuo jums bus patogiau. Neslėpsiu, teko rinkti šią transporto priemonę ir ne kartą. Esu matęs daug ratų. 3 ratų, 4 ratų, 6 netgi ratų esu matęs vežimėlį. Tai kaip čia reikėtų išsirinkti? Kiek ratų yra geriausia? Vežimėlių ratų skaičius apsprendžia vežimėlio manevringumą ir pravažumą. Vežimėlių su 4 ratais pravažumas yra geresnis, jie yra manevringi, nes galima priekinius ratukus užfiksuoti. Jeigu jūs norite rinktis 3-ratį vežimėlį, jisai bus manevringesnis, jeigu jūs juo labiau naudojatės mieste ar važiuojate prekybos centrą, taip pat kelionėje. Kiekviena kelionė turi šiokią tokią pauzę. Ką daryti jos metu? Ar visi vežimėliai turi gulimo poziciją? Jeigu jūs keliaujate daug ir renkatės ilgus pasivaikščiojimus ir tolimesnės kelionės, labai svarbu atkreipti dėmesį į vežimėlio nugarėlės funkciją. Ar visi vežimėliai turi pilnai gulimą padėtį? Ne visi vežimėliai turi pilnai gulimą padėtį, kiti vežimėliai turi tik dalinai gulimą padėtį, bet žiūrint vėlgi iš tėvelių poreikių, visi tėveliai vasarą turintys ilgesnės kelionės nori, kad vaikelis miegotų griname ore ir jisai galėtų atsigulti. Tai praktiškesni vežimėliai turintys gulimą, pilnai gulimą padėtį. Vienas esminių klausimų man kaip vyrui yra vairas. Tai vairų čia nėra, bet rankenos yra visos labai skirtingos ir kas čia dabar? Ar lėktuvas geriau, ar geriau vis dėlto karutis? Dažniausia mamytės renkasi vientisas rankinas, todėl, kad jos dažnai išneka mobilių telefonų, nori kavos podelį, kavos laikyklį įsidėti ir joms patogiau su viena ranka manevruoti. Vežimėliai, kurie turi 2 atskiras rankinas, jie patogiau susilanksto, taip pat jie yra ganėtinai manevringi ir juos patogu stumti. O kas yra patogus susilankstymas? Kaip jis turi atrodyti? Vežimėlį, kurie turi 2 atskiras rankinas, jie susilanksto kaip skietukas, o vežimėlį, kurie turi vientisą rankiną, jie susilanksto kaip knyga. Kas yra saugu? Kada yra saugu vaikui keliauti vežimėlyje? Galėčiau paminėti vieną iš dažniausių klaidų, kurią daro tėveliai. Jeigu vežimėlis turi buomelį ir taip pat turi 5 taškų saugos diržus, dažniausia klaida tėvelių yra, kad jie tiesiog įdeda į vežimėlį vaikutį ir nepamiršta prisegti vaikus saugos diržais. Nebejoja didžiausia kova tarp tėčių ir mamos tai yra, kaip išsirinkti tinkamą spalvą. Ar jinai turėtų būti praktiška, ar jinai turėtų būti ryški, o galbūt visiškai neutrali. Kaip čia yra? Dažnas tėvelis renkasi praktiškas spalvas, bet aš tikrai patarčiau visiems tėveliams rinktis ryškės spalvas. Juk dabar yra vasara, saulutė šviečia, bet to vaikams visiems linksmiau sėdėti nuotaikingesnėje spalvoje. Taip pat norėjau paminėti, kad tėveliai nesibaimintų ryškesnių, šviesesnių spalvų, todėl kad jei netyčia jūsų vaikelis išmės ledų porciją ar išteps maisteliu, visos medžiagos yra plaunamos. Taip pat dar norėčiau duoti vieną praktišką patarimą. Jeigu jūs leidžiatės ilgesnės kelionės pajūriu atostogų metu, visada grįžus iš tokios kelionės, jūs turėtumėt būtinai išvalyti ratukus nuo smėlio, kad jie jums tarnautų ilgiau. Va kodėl mano ratai girgžda. Padarykite tai būtinai. Gal pabandykime vežimėlius? Gerai, tai galime išbandyti 3 vežimėlius, 1 4-ratį vežimėlį, 1 3-ratį vežimėlį ir 1 labai lengvą kompaktišką vežimėlį skirtą kelionėms lėktuvu. Nėra nieko geriau, kaip gera praktika. Ačiū Jums labai už begalį informacijos, visą tai pritaikysime būtent čia. Eime! Na ką, teorinių žinių per akis, 3 vežimėlius pasiėmėm. Viskas, ko trūksta, tai tik tai gražių vaikų ir, žinoma, kritiškų mamų. Labą dieną! Labą dieną! Labas ir gėlytę dovanoja. Ar galim pasinaudoti tavimi kaip pabandomuoju triušiuku? Nu, koks jau čia triušiukas? Eime, išbandysime vežimėlius. Galim tai padaryti? Galim. Eime! Galim.
Na ką, išbandėme 3 vežimėlius. Urtė, puikiai vairuotoja, sakė, patiko visi. Aš kaip tėtis galiu pasakyti, kad šiek tiek skiriasi, tikrai yra skirtumų. Bet nebejoju, kad jūs esate patys geriausi teisėjai ir išsirinksite būtent tokį, kokio reikia jums. Iki!